jūs. Kad švietimas yra per daug sudėtingas ir per daug jautrus mūsų gyvenimo skirsnis. Ir jau tos politinės emocijos visokios audros įsisiubavę yra pakankamai. Ir aš nemanau, kad dėl mano asmenybės turėtų kilti konfliktai koalicijoje, ten jau jūs iš jūsų klausimų jaučiasi, kad toksai yra nerimas. Ir todėl aš nusprendžiau pasitraukti, nes dirbti tokioje situacijoje, vykdyti tolesnius darbus, ką mes esam pradėję, tikrai nebūtų jokių šansų. Aš naudodamasis proga noriu padėkoti visiems, kurie palaikė mane šitoje situacijoje. Tai yra ir mokinių, ir studentų, ir netgi profsąjungos, netgi mokinės švietimo profsąjungos, akademinė bendruomenė. Nes iš tikrųjų, kas pavyko padaryti, tai pavyko padaryti tam tikrą ramų nuoseklų darbą ministerijoje. Nebuvo tų sviravimų, tų nuo politikų pasikeitimų priklausančių perturbacijų visokių. Ir galbūt šitas ir buvo viena iš priežasčių, dėl ko man buvo pasiūlyta traukti.